Ta prisproga tuos arielkas karčiamuo, kad pareidams sudegė arielką. Amesni, sudegi. Nu, sudegi. Nu, ta vargši, kaip jau išgalėję anų palaidoje gražią, pastatė nedidelį kryželį ir jau misliai laiminga užbaigsom žemę. Nu ir vis tiek neturėjo tos ramybės. Kodėl tad? Nu, vyną vakarą, anai bevarpintos linus, vaikel tik tą durės braukšt ir jai nabašniks. Eikiai, ar teisybė nabašniks? Nu, atsisėda šalia šlamšt, tik dantimi grįž, į nieką anai nesaka. Tai klaus, tai kudė dabar parėję. O ant darys pasmaukti. Eik tu savo, munčiutkuliu, ką ir par visą kuprą. Tai reikėjo ku nors daryti, žegnuoti, ar su šventintų vandeniu grabyti, galbūt prapūlis. Bet ir ana gudrė sugalvoja. Saka, mūčiai kap nori, ale aš tau pirmą papasakosiu apie Linamuką. Pasiklausyk. Tarsi sutik, sakyk. Nu ir ana pradėjo. Pasėja linelį ant aukštą kalną. Tylinelę dievą rasuos mirkomi, sudyga, užauga, pražyda mėlyna žydelės. Po tamanus nuruovi, į buntelius suriša, po tam pamerkį marką, užsliegia akminas, kaip kokius nedorėlius, markina, skandina. A jau baigęs tą Linamuką, klaus nabašniks. Tu mata, nepadėjo vargą vargti ir nežino, kiek reik vargą prie tų linų. Nu, vana pasakoj toliau. Tai ištraukė tus linelius, patam paklojant lauką, anus lytus lyja, vėjas pūti, saulelė džiovina, po tam vėl surinka ir į pastogį sukiša. Ar jau baigęs tą Linamuką, saka nabašniks. Kap jau pasibaigs, dar nesibaigė. Klausyk toliau, po tam tos linelius jau vėliakus į pastogį sukiša, surinka, į pastogį sukiša, parvežė, o po tam vaikelį užkūrė kruosnį, tus linelius džiovina, spragina, o ne į šalčią patekė į šilumą, traškėja, braškėja, kad visi kaulelę lūžinėja. Tada su mintuvas minkė, tada su brauktu, su kratė, purti, po tam su brauktuvas brauki, po tam su šepečia šukava. A jau pasibaigė tą Linamuką, vėl klaus nabašniks. O tai bjaurybė. Nu, ir numeris nedūd ramybės, nu. Nepasibaigė, ką pasibaigs. Tai po tam tus linelius vėliakus verpė, po tam siūlelius darė, po tam iš šito špulies į kamulius vėja, po tam ant mestuvų metė, po tam į staklės dėja, po tam skytas daužė, da šaudyklėm šaudė, kol baltas drobelės išaudė. Nu tai dabar tai jau pasibaigė tą Linamuką, saka nabašniks. Ona, nepasibaigė, leisk maniai pabaigti. Ir vėl pasako. Tai tas drobelės vėl paėmė, vėl ant lauko pakloja, vėl lytus lėja, vėjas pūsti, saulelį džiovina, kol tas baltas drobelės padarė, kol anas išbalina. Kakarikuku! Į pragydą gaidys.
O kūtas numirėlis, ar jelko sudegėlis kūtas? Uotas čiukšt į pavirtą į smalos krovikį. O gera. O kaimynė, nebeinama rilkas gerti karčiamą. Negeram. Nu tuosykia tą moterišką laimingą umželę ir nugyventi. Būsi mums tą patas. Vaja, tik tad prikertos bobelės. Mes nebegasim. Tos Negeram. vyros, brodas. Vot mat, Ar rilkas? kad ne tik bobelės kenč supijuokas vyras, ale kokias mūkas ken linelę, kol padara iš anų baltas drobelės. O tos drobelės kap reikalinga žmonėms. Juk ir kūną aprieda, ir lovą parieda, ir visko prisiū, kuo reik tik tą. Labai reikalingi. Užtat tik legendų pasakojimų, tik dainų sudėta. Nu, kaimynė, sužinojo visas naujienas dabar. Žinojo visas naujienas turgaus, visas gerovės ir blogovės. Ir tada galim eiti lauk. A gaspadens išgazdint tave? Neišgazdins. Nu, tai eina prie darbo. Nu, einam tada. Thank you.